Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą. Nežinau kaip jums, bet man pavasaris, geri orai asocijuojasi su pavasariniu apsivalymu. Ir tai yra būtent tas metas, kai mes viską išsitraukiam iš visų pakampių ir vertinam, reikalingas mums šitas daiktas ar ne. Ir šios dienos mūsų planas yra drabužiai. Jeigu jūs pamatytumėt, kaip dabar atrodo kambarys, mūsų tai atrodo nelabai kaip. Ir vien tik dėl to, kad mes iš palovos, kur saugo mūsų nesezoninius arba sentimentalius drabužius, tiesiog viską išsitraukiam ir juos perinkom. Štai čia kol kas sukupta visą tai, kas keliauja į šiukšlių dėžę. Šiemet savo pavasarinio apsivalymo laukiu kaip niekada, vien tik dėl to, kad šį kartą galvoju apie savo rūbus, apie sezoną, apie tai, ko man reikia, ko man trūksta. Su tikslu. Ir būtent šis tikslas man buvo įkvėptas Agnės Jagelavičiūtės knygos Tu turi ką apsirengti. Šią knygą gavau tik prieš kalėdas. Skaičiau ją maždaug gerai taip iki sausio vidurio ir nuo tada jau pradėjau galvoti apie tai, ką man reikia nusipirkti, kad būtent pagal Jagelavičiūtės patarimus aš susirinkčiau savo spintą ir joje pagaliau jausčiausi patogiai. Tai pirmas darbas, ką aš padariau, yra tai, kad aš pasirašiau sąrašiuką, ką man reikia nusipirkti, pasikabinau čia ant spintos, kad man būtų priminimas. Nes iš tikrųjų, tai žinokit, tą šarką aš taip lengvai nukrypstu į visokius blizgučius ir spalvotus, kuriuos niekada neužsidėsiu. Taigi, maždaug po sausio, kai grįžau iš savo atostogų iš Lietuvos, aš pradėjau apsipirkinėti rūbus pagal šitą sąrašą. Ir nepavyko man jo viso nusipirkti, keletas dalykų iš ten yra pakankamai brangių, kaip, pavyzdžiui, odinė striukė. Ir čia ir dabar aš jos už kainą, kurią norėjau išleisti, neradau. Todėl mano sąrašas dar yra pilnai neįgyvendintas, bet aš manau, aš pasiekiau plus minus 50%. Ir šiandien mes žiūrime mano spintą. Čia bus toks smagus anekdotas visiems pasijuokti, kaip iki šiol Inga rengiasi, nes aš jums parodysiu viską, kas joje yra. Tada jums parodysiu visą tai, ką aš nusipirkau pagal šitą knygą ir kiekgi šitas atsinaujinimas man kainavo. Pradedam, manau, ar ne? Nes iš tikrųjų negaliu skirti per daug laiko visam šitam filmavimui, nes reikia susitvarkyti kambarį tam, kad būtų galima vakare miegoti. O jau mes turime 5 valandas vakaro. Pradėsiu pirmiausia trumpai nuo mūsų spintos. Mes pirkome jyskį, jinai vadinosi Vedenė. Liktais uždėsiu pavadinimą. Ir mums šitą spintą patiko vien tik dėl to, kad yra du veidrodžiai, vienos lentynos ir viena kabykla, ir tai yra visiškai atskira. Kitaip tariant, žiūrėdama į savo spintos pusę, visiškai nematau, kas vyksta toje pusėje. Ir patikėkite, kartais tai yra taip svarbu santykių darnumui. Tai štai, iš šitą pusę mes nežiūrim, ir aš tik truputėlį duris pravėrusi tam, kad šviesa jūsų nekintų. Ir štai čia, kas matosi, irgi yra tvarka procese, tai čia bus viskas labai gražu ir tvarkinga vakare. Aš savo pusės šitos dar nepradėjau tvarkytis. Ir štai čia yra mano plius minus vakarinis sezonas. Vakarinis. Žieminis sezonas. Ir manau, už kartą turiu prisiduoti tai, kad jūs tikrai pamatysite greitai, kad aš esu emociškai, sentimentaliai prisirišus prie kai kurių rūbų ir aš tiesiog jų neišmesiu. Nepaisant to, kokie kvaili gali būti, bet pažadu, kad sveis aš būsiu tik namie. Tai yra tik savo malonumai. Matys mane su tuo rūbu tik Gytautas ir šuo. Beje, Gytautas yra su manimi čia kartu kambaryje, tai jeigu girdėsite, ką nors komentuojat, tai yra būtent jis. Tai štai, jisai yra mūsų pagrindinis šio vakaro teisėjas, jeigu aš suabejosiu, ką man reikia daryti. Pradėsiu nuo viršaus ir štai čia viršuje pas mane yra visokie džemperiai. Tai pirmas džemperis, pirktas Turkijoje, paprastas, ilgas, su kišenėm. Naudoju šį vakarai svedžiodama kelą vasaros metu ir panašiai, tai man jisai patinka ir jisai lieka. Praktiškas dalkelis. Taip. Tada šitas džemperis labai nepatinka Gytautui, bet man jisai patinka. Jisai turi štai tokias garbanėlės ant rankovių. Yra toks vidutiniškai nei per šiltas, nei per šaltas. Tal su kišenėm. Puikus džemperis, aš jį nešioju po namus. Ir apskritai iš džemperis pagrindę nešioju po namus. Tada kai kas keliauja į
štai šitą krūvelę, kurios skirčiausiai jūs kadre nematote, bet čia prie manęs tokia gera krūva jau, kas keliauja lauk. Ir aš čia turiu Harry Potter jumper iš Primark. Manau, tik to. Ir tik to vien tik tais dėl to, kad aš pagaliau pripažinau, kad ir kaip fainai atrodo ant kitų merginų tie vadinami crop trumpi viršutiniai rūbai, aš negaliu pakęsti, kuomet mano pilvas yra matomas. Tiesiog tai yra, ne. Dar vienas džemperis, su kuriuo aš iš tikrųjų einu į darbą. Tai tiesiog ilgos rankovės, paprastos juodos, fire trap užrašas. Būtinai lieka. Ai, tiesiog paprastas džemperis. Ilgas. Užtraukiamas ir su kišenėm. Tai tokiu patį turiu baltą. Dėl to, kad buvo vieną perki. Du gaunu, kažkas tokio. Panašu, kad kaimynai išleido savo vaikus į lauką, tai nepykite už pašalinius garsus, bet teks išgyventi, nes negaliu viso šitą atidėti kambarys toksai, kad man būtinai šiandien reikia susitvarkyti. Taip, turiu du juodą ir tokį bordo kardiganą, kurie yra pakankami trumpi, neužsisegami nieko ir aš juos iš karto tik metu, nes aš niekada nenešiau vien tik dėl to, kad man nepatinka rūbai, kurie neužsisagsto. Man nepatogu, man nejuda, man tiesiog ir aš jau turiu, bet aš jau nešioju, tai sveikinam. Tada kvailas rūbas, kurį pasilieku ir kaip sakau, pažadu šitą nešiosiu tik namie. Bet jisai man toks fainas ir kartais, kai aš jaučiuosi prislėgtos nuotaikos. Aš tiesiog jau užsidedu savo emocinį būklį gerinti. Ir skatinis džemperis, toks jau truputėlį apsiburbuliavęs. Irgi iš fire trapo, su juo būna einu į darbą. Ir jisai lieka ir manau jam gal tik tai dar koks vienas sezonas likęs. Šiandien dar baisiai labai netrodo, tai žodžiu, manau dar vienas sezonas ir tada keliaus lauk. Bet aš turiu naują lygį tokį patį. Tai... Nes iš tikrųjų šitą aš labai labai dažnai dėviu. Viskas. Paėkime su džemperiais. Turiu iš tikrųjų iš viso tris sportinės timkas. Vienu šiuo metu skalbėsi. Situacija su jom yra tokia, kad kai tik tais baigsis mūsų karantinas, aš einu į Sports Direct kokią nors parduotuvę ir nusiperku tris naujas ir visos šitos trys eina lauk, nes tai yra pagrindinė mano apranga šiuo metu namuose ir po šitų dviejų mėnesių intensyvaus timkų nešiojimo ir užsikita, nu, tiesiog. Tiesiog. Tai va, lieka, bet laikinai. Čia dabar padėsiu, kad nepridaryt per daug bardako. Tada turiu treninginės paprastas palukas kelias, kurios sutampo su džemperiu. Tai taip. Ir tada turiu dviejus džinsus. Abudu jie yra vadinami to mid-rise. Ir pagal Jagilovičiūtį aš turėčiau pirkti džinsus high-rise, aukštų rėminių. Tai šitie džinsai yra viskas gerai, jie yra patogus ir aš tiesiog nenoriu jų išmesti vien dėl to, kad nu, jie visiškai 100% netitinka taisyklės. Tai aš manau, aš juos tiesiog turėsiu dabar, kol sunešiosiu, nes iš viso turiu tris džinsus iš tai šito. Spintos tai yra du mėlyni ir šitie juodai, kuriuos šiuo metu esu užsidėjusi. Tai jo, manau, kad visus juos tris paslieku, vien tik tais tam, kad, na, tiesiog sunešuoti ir nešvaistyti. Aš čia. Taip. Tada štai čia yra sijonai. Šitą sijoną padėtą ant viršaus, dar nesikio nesusidėjusi. Jis tokio peštuko formos ir labai tamprios medžiagos. Jį pirkau ir neseniai gavau iš AliExpress'o, kainavo gal 9 svarus. Užsidėjus ir šiaip nešios, žinokit, tikrai labai patogiai. Tai, nežinau, kai galėsiu jau išeiti darbą, aš tikrai pamėginsiu su juo šią vasarą pavaikščioti ir pažiūrėti, kaip jisai nešiojasi, kaip medžiaga laikosi ir skalbėsi, nes jaučiasi tikrai maloniai ir patogiai ir jeigu tai yra 9 svarai, aš noriu jų daugiau. Tai štai, šitas eksperimentas be abejo lieka, nes kitaip tai koks eksperimentas. Taip, tada turiu štai tokį klostuotą
Vidutinio ilgio sijoną, kurį neatsimenu, kur pirkau. Neatsimenu. Bet jis toks žalsvas ir man patinka žalsvas spalva. Žiemą aš jį nešiodavau prie juodo golfiko. Su juodom pėdkelėm, juodais batais, tai man toks būdavo biškis spalvos įnešimas. Tai, jo. Aš iš tikrųjų nemanau, kad aš iš sijonų kažką atsisakysiu. Nes man jį visi labai myli. Tada štai toks gyvatės rašto iš Primarko su juoda gumelė viršui. Tada klasikinis juodas truputėlį domesnio kirpimo sijonas iš Karen Millen. Jis priekis toks truputėlį asimetriškas. Labai patogus ir labai gražiai atrodo. Taigi man patinka. Toksai sijonas iš Religion. Ir iš tikrųjų, jūs matysite, aš turiu tikrai pakankamai nemažai Religion rūbų, nes šalia mano darbo yra Religion sample pavyzdžių iš parduotuvę, kur, pavyzdžiui, sijonas 10 svarų suknelė, bet kokia nuo 20 iki 25 svarų, tai yra labai gera kaina dėl to, kad įprastai jų suknelės, pavyzdžiui, kainuoja apie 100 svarų. Ir šiaip, nežinau, man patinka stilius, dizainas. Religion, tai jo, jis matysite ne vieną dalykę iš Religion, jo, tiesiog paprastas toksai neutralios rusvos spalvos sijonas, kuris turi tokią alevos odos imitaciją. Tai aš jį labai dažnai nešauju. Dar, kuris dažnai labai matysite mano spintoje, tai yra rūbai su etiketėm. Čia yra paprastas juodas sijonas su tokiais kaip ir neriniais ir aš tikrai nešiočiau. Nu, aš nešiosiu po to, kai pasieksiu kitą savo 20-ųjų metų tikslą, tai yra pakūsti. Nes šiuo metu jisai, nu, tiesiog neekonomiškai manęs atrodo, bet kokia atveju tai yra puikus, gražus, juodas jonas ir aš tikrai nenoriu atsisakyti. Tai štai, jisai lieka laukti, man netolik jo nešioja, man netolik. Tada dar kitas jonas su etikete, tai yra iš Primarko štai tokiais langeliais. Ir dėl šito iš tikrųjų nežinau, nes jį kaip ir tilpčiau, bet jis man toksai truputėlį trumpokas atrodo gytų, tai ką manai. Kur to galvo, ką tai reiškia, nepasilikti? Pasilikti, sako. Nu gerai, pasiliekam. Tai kaip ir sakiau, iš sijono nesugebėjau atsisakyti nei vieno. Žinai, aš langelį išmėgstu. Na jo, langelį visą laiką laimė. Šita lentyna bus pati linksmiausia, tai yra viršutiniai rūbai. Ir iš tikrųjų čia dabar chaosas ir belenkas. Tai pradėsiu nuo šiukšlių. Ir čia į galą labiau pastumsiu tai, kas yra nauja. Nes apie nuo mes truputėlį vėl pakalbėsim. Štai prašau, vyriškos skyriaus marškinėliai. Patys puikiausi, patys patogiausi. Tada turiu, oi, nežinau, neparturuotit, nes iš dalies paprasta žalia Primarko maikė po namus. Ir tai yra tik po namus drabužės. O aš šitą atsimenu, pirkau Megui, kai tik Pippen Kloppenburg, nežinau kaip ištarti, atsidarė. Nes aš buvau toks fanas tos parduotuvės, kai jis buvo dar tik tais Vilniuje. Ir kai atsidarė, aš būtinai norėjau iš jos kažką nusipirkti. Nusipirkau tokią maikutę, kuri iš tikrųjų nusiskalgus. Medžiaga tapo tokia šiurkšti, kad ačiū tau, maikutė. Taip, dar vienas Primarkas po namus. Šitas, nežinau, Primarkas, žalės, nes man patinka žalia. Su tokiais... Gerai, duodam dar šansą. Ta būna. Paprasta žalia... Vaikutė palaidinė iš Primarko tiesiog. Beje, jeigu kažkas esate ar, pavyzdžiui, važiuojate į Londoną nusipirkti, kas liečia paprastas vaikutės, kiek esu visokių išbandžiusi, tai iš Primarko Eco Cotton, man atrodo, vadinasi ta linija. Vaikutės kainuoja iki 3 svarų. Ir prisiekiu, jos yra man pačios patogiausias, maloniausias prie kūno, lengvai skalbėsi. Ne taip jau, kad kažkaip baisiai susidėvė, kaip galvojau šitą kainą, nes kiek aš tą vaikutę turėjau, gal kokią metį laiko. Ir jinai kaip nauja. Tai vaikus dalykėlis. Taip pat turiu golfiuko iš Primarko. Taip, pas man yra daug rūbų iš Primarko, nes pripažinkime tai, kai intensyviai taupai pradinio būsto įnašui, būna, kad Primarkas yra viskas, ką gali suleisti. Tai jo, paprasta maikutė, aukštų kaklučia,
rūbai aukštų kaklų yra iš tikrųjų retenybė, tai jinai kaip ir lieka, bet aš manau po dar vieno sezono jau bus sudavėjęs ant išmetimo, bet dar galima dar nešot. O šitas yra geras. Iš tikrųjų, aš jau šią momentą esu persirinkusi savo vasarinius rūbus. Bijau, kad šitas filmukas bus tiesiog nežmoniškai ilgas, tai tiesiog likau ties spinta, kur yra šiuo metu. Bet jau persirinkydama vasarinius rūbus, pastebėjau, kad aš iš tikrųjų turiu nemažai rūbų iš tų senų filmukų, Shein ir Romvi. Ir štai šita palaidinė, išgyvenusi iki šių dienų, yra būtent iš Shein ar Romvi, neatsimenu. Bet jei jau nežinau, kokie 5 metai ir kažkatais. Ir aš ją labai dažnai naudojama, labai patinka šita odinė detalė viršuje. Ir pradeda matytis tokie ryškesni medžiagos susidėvėjimo ženklai. Bet jinai man yra tokia miela ir jeigu ją išmesti, aš taip norėčiau nusipirkti tokią pačią. Bet nu, tiesiog tai toks senas mados leidimas, kad nusipirkti tokios jau nėra kaip. Bet kokiu atveju, žiauri faina. Ir tikrai lieka. Kaip žalia, dar viena tokia pati pilkos spalvos palaidinė iš Primarko. Samonų spalvos trunkom rankovė Maikė iš Primarko. Nieko įspūdinga žodžiu. Kas čia? Ai, jodos spalvos trumpom rankovė Maikė iš Primarko. Oi, tas Primarkas. Taip, da čia labai, net neatsimenu, iš kur senais laikais iš sports direktorio pirkti ir siūsti Lietuvą, manau, maikutę. Tokiu kaip aksominiu švelniu priekiu. Žinau, aš panau, galiu tą nešiot dar. Joda maikė. Rasim prie ko priderint. Ir taip, jeigu nuoširdžiai kalbant, aš nenoriu visiškai, žinot, išmėsti spintos ir ten viską pirkti naujo. Nes, kai mes daisime iki šios istorijos pabaigos ir pamatysite, kiek man viskas kainavo, ką aš nusipirkau iki šiol, tai... Spinta iš tikrųjų yra ilgalaikė investicija ir tu tą investiciją darai ilgą laiką. Tai paimti ir vienu kartu viską atnaujinti, susipirkti, gali būti labai žalinga piniginiai. Taip, tada turiu štai tokius marškinukus su lapeliais. Man nebuvo, žinok, kad kaip ir nieko, pirkau iš AliExpress. Ar Yes Style. Dabar neatsimenu, iš tų kiniečių parduotuvių. Bet anekdotas tame, kad aprašyme buvo parašyta, kad jinai yra 100% lininė. Čia sudėtyje apie liną nieko nerašo. Arba palaukit, čia gal net nėra sudėties to sąrašiko. Kai pakūsiu, tilpsiu, panešiosiu. Nes, nu, manau, šiaip, jeigu norėsis man kažkokių kryzovų detalių, galiu išpešti iš to naudos. Ir aš iš tikrųjų esu toksai žmogus, kur taip suprantu, kad ten rengtis vienos spalvais rūbais patogiau, lengviau derinti ir panašiai. Man taip greitai tai pasidaro nuobodu, kad aš pradedu ieškoti kažkokių detalių, spalvų ar dar kažką tai įsimesti, nes... Jo, nes man tiesiog nuobodu pačiai su savimi pasidaro. Kitas aspektas, čia iš Beškos pirkau, kažkada man labai patiko šita spalva. Labai retai nešioju, vien tik tai dėl to, kad kaip ir trumpom rankovėm, bet jinai yra tokia stora, tokia šilta, kad aš tiesiog nežinau, kaip ir su kuo užsidėti. Jeigu būtų ilgom rankovėm, tai okei, užsidėjai iki šaltą laukę, prie džinsų kažką, tai viskas normaliai, bet tai dabar tos trumpos rankovės, tai aš nežinau, nežinau realiai. Tai tiesiog, aš nežinau, kuris čia metų sezonas yra. Taip, tamsiai mėlyna Maikė iš Primarko. Man labai patika šitas Maikės. Taip, dar vienas rūbas etikete. Čia iš Romvi, ne Romvi, Rose gal. Esu iš tikrųjų prieš jos nusikaltusi, nes jie man yra atsinta rūbų, kurios aš turėjau jums nufilmuoti filmuką. Ir tik niekada nenufilmavau. Ir tai buvo jau gerokai prieš keletą metų, tai va. Koks, ne kažką iš manęs, tai tu geri šiuo metu. Čia yra kalėdinės pižamos viršus. Tai aš nežinau, ką su jo daryti. Kad aš šiaip sugalvočiau jį užsidėti, tai nemanau. Ką teisėjas sako? 50-50. Gerai. Kalėdų paslė. Ai, už tų kalėdų. Bet aš nežinau, kaip ta raudona man. Tinka ta raudona, stebėtinai. Tada lygi kuperio juoda maikė trumpom rankojom. Iš tikrųjų, aš jau labai senai šitą maikę turiu, jinai tokia labai išsitampusi.
tai mano tiek ir turėjau jas dvi, todėl abi. Mėgstukai. Jų čia tik 5. Aš nesu didelis mėgstukų fanas. Priedo galiu pasakyti, kad gyvenimas čia iš tikrųjų labai stipriai koreguoja mano aprangos suvokimą ar tiesiog įpročius. Vien tik tais dėl to, kad Lietuvoje, kai būdavo šalta žiemą, tu tiesiog prisirengi storai ir tu visą laiką būni storai prisirengi, sakykime, ar ne? Kai čia iš tikrųjų per dieną gali taip stipriai keistis temperatūros, kaip kad pavyzdžiui, ar ne, namuose šilta, tau reikia nueiti iki stoties, kad važiuoti į darbą, kaip ir šalto, kad norisi prisirengti, bet tada, kai tik tai studeini iki stoties, įeini į požeminį traukinį ir tai gaunas koks plus 30 vėl ir tada vėl bandai kažkaip atsilapuoti ir panašiai. Ir darbe pas mane su kondicionieriumi iš tikrųjų nėra gerai. Vieną dieną nežmoniškai karšta, kitą dieną nežmoniškai šalta. Ko pasekoje, tokių kaip paprastų megztinių man neina labai nešioti, nes aš turiu galvoti, kaip sluoksniuoti rūbus, kad jeigu karšta, nusirengiu, jeigu šalta, turiu ką užsimesti. Tai jo. Kūdai su mėgstiniais. Esu su šituo nuėjusi gal vieną kartą darbą. Nemanau, kad kada nors daugiau eisiu vėl. Bet toksai po namus ar šiaip į miestą laisvalaikiu prie džinsų, man visai fun. Sekantis rūbas iš šino, kurį iš tikrųjų labai dažnai dėviu. Ir tai yra vienas pagrindinių mano mėgstinių gruodžio mėnesiais. Ir jo, čia yra iš tikrųjų mano kalėdinis mėgstinis darbe. Etatinis, tai tikrai negaliu atsisakyti, nes kitu atveju man reikėtų kažkokį kitokį jį pirktis, kad negaučiau baudos darbe. Tada vienas iš mėgstukų, kuris man iš tikrųjų patinka, ne mėgstukų lemenių, štai tokia gyvatės rašto su kutosiukais gale. Tai iš pradžio galvojau, dievulėliu, kaip aš jį nešiosiu, nes lemenė tikrai nebuvo tos rūgos, kurį aš galėjau nešioti Lietuvoje, nes man rankom tada pastojai būdavo šalta. Bet čia lemenė yra geras dalykas ir tiesiog jo paprasta mankutė ilgom rankovėm su šituo puikiai veikia. Dėl šito nežinau ir kaip ir kausi ir kaip ir man patinka tas toksai tvido rašto su kutosais. Nors jinai nėra trumpinta, gal dėl tų kutosų man atrodo ir jaučiasi, kad jinai yra trumpinta. Ir su šita palaidinė, kuri yra pakankamai šilta, man visą laiką norisi dar maikutės apačiai tam, kad nesimatytų mano pilvo, bet kokį atvejį, jeigu aš kad ir ką darau. Ai, dar vienas dalykas, kas man truputėlį kliuvo su šita palaidinė yra tai, kad pakankamai plačios tokios rankovės ir į paltą man tiesiog nepatogo, nes tada šitie kutosai, tai nėra pilnas rankovės ilgis, nu ir tiesiog sunku įvairuoti ir tada jinai plati ir ten susukiek gumalai gaunasi. Tai mane erzina. Tai nežinau. Manau, pasiliksiu pažiūrėti, kai bus kitą sezoną, jeigu ir toliau nenešiosiu, išmesiu. Neatsimenu iš kur, bet kažkodėl man kyla minčių, kad nebus dar vienas šino romai rūbas. Etiketės nei vienos, bet tai yra tiesiog Batmano šikšnosparnio rankovėm. Toksai labai lengvas mėgstukas ir man patinka tiesiog pavasario oru užsimesti vieną patį prie džinsų paprastas rusvas. Manau, neblogas mėgstukas, taigi lieka. Pusę valandos ir mes čia baigim. Nežinau, kokio ilgio čia šitas fanukas gausis ir kaip jums visai žiūrėsis, bet mes dabar periname prie kabykos. Štai čia viršuje yra rankšluosčiai švaros, tai tiesiog juos tai kreipsime šiandien dėmesio. Čia gale yra vienas švarkelis. Tai tiesiog juodas, paprastas švarkelis su tokiam knierėm užsisakstu. Man iš tikrųjų patinka tokio militaristinio stiliaus švarkeliai, ypač darbui. Tai jo, šitas gaunasi toksai militaristinis. Gal ne labai militaristinis, bet sakykim. Ir štai šitas toks pat, jisai turi, čia yra religion švarkas. Ir jisai turi tos tokius, žinot, kaip čia, kad antsiuvus būna, kariuomenė dedasi žvaigždės tokios. Čia irgi tokie metaliukai imituojantis dar vienas Shane Romvi serijos. Tai toksai paprastas švarkelis, kuris susisega čia su knėlė ir rišasi su švarku. Tikrai neblogai atrodo, tikrai lieka. Štai čia, manau, yra mano visi marškiniai. French Connection marškiniai, kurie buvo Gytauto, bet susitraukė ir tapo mano. Tas skalbimo išmanimas. Laukite, čia iš naujų. Apie šitą dabar nekalbam, čia šitą vėliau pakalbėsim. Tad pilki paprasti marškinukai iš Uniqlo.
Kaip matot, aš labai labai paprastai žiūriu marškinius. Arba nelabai. Vienas galimo iš tokių yra štai šitie juodai balti su gyvūnėliais. Man patinka. Man patinka. Aš iš tikrųjų nežinau, ar iš čia ką nors išmėsiu. Apskritai išmečiu ką nors. Nelabai. Bet, nu ką padarysiu. Tada šitie iš French Connection juodi. Man iš jų labai patinka štai tokios rankovės. Ir paskutiniai maškiniai yra iš Religion. Ir jie yra permatomi, bet turi štai tokius blizgės suvinėtas detalės. Man jau patinka, kaip priderinti, su kuo ir ką nežinau, bet esu pasiryžusi sužinoti. Aš žinokit, labai blogai jaučiuosi, nes aš manau, už kabyklos tai nieko neišmės. O reikėtų, nes niekas netelpa, bet... Prastas apsivalymas. Nes o jeigu dar kai visi nauji susikabins. Bet kokiu atveju, štai čia yra labai labai senas Zaros megztukas su kailiu, kurį aš dar pirkau savo studentiškų studijų Slovenijų metu. Jam 10 metų. Ir jisai man toksai mielas ir fainas. Jisai viena rankovė truputėlį apkramtyta kelos, bet aš ne už ką su juo nesisveikinsiu. Tiesiog ne už ką. Čia gal iš naujų pirkinių, gal iš nelabai naujų pirkinių yra štai toksai tiesiog kaip ir paltukas trumpas su balta apykakle. Ir šitas yra iš senų, tai odinės rankovės ir tiesiog kaip ir kvadračiukais, ne? Toksai kaip ir kardiganas. Jie jau labai seniai turiu. O, manau, radau, kas iškeliauja. Štai šita melsvai žalsva suknelė, kurią pirkau šio žiemos sezone. Keletą tik kartų užsidėjau, bet jin iš tikrųjų skalbiant taip apsiburguliavo. Ir taip greitai apsivėlė akelos plaukais, kad jos išvalyti įmanoma. Tai tiesiog. Ir iš tikrųjų tai prieš perkant daiktus, man reikia juos labai gerai vertinti, ar šuns plaukai kips, ar ne. Turiu štai tokią paprastą raudoną suknelę, kurią pirkau Lidle. Iš jo labai seniai dar šito tų laikų, kai tenais dirbau. Pasilik, gal greičiausiai bus plius minus vienintelis raudonas rūbas likęs. Valentino dienai. Tada kažkas, ko dar niekada nesu užsidėjusi, tai klasikinė Karen Millen suknelė, pirštuko formos, su tokiom garbanėlėm ant rankovių. Šitą vis dar laukia progos, nes pirštukiniam oficiniam suknelėm net taip dažnai turiu progą apsirengti. Taip, tada yra štai tokios gelsvai rusvos spalvos ilgom rankovėm, kiek permatoma. Suknelė, man jinai yra beveik iki žemės, tai maksi. Ir kuo jinai man patinka, kad apsivilkus, prie... nėra prie jūs diržų. Bet žodžiu, liemuo šitaip yra įsiūtas, kad kai ją užsidedi, jisai atrodo aptemtas, o viršus taip truputėlį užkrenta ant tos siūlės. Tai, nu, taip gražiai atrodo ir pagal stilistiką nėra tokia, nu, prisimenu, tų vintažinių laikų, tai jo, štai labai faina. Ir... Paprasta, tiesiog sportinė maksi suknelė, bet su jie yra tokia problemėlė, kad aš nežinau, aš kai ją nešoju išėjti lauką, buvau keletą kartus užsidėjusi, tai jaučiausi kaip su pižamu išėjusiu lauką. Tiesiog nejaukiai. Tada mano trys suknelės iš Religion ir pirma iš jų yra štai tokia atvirų pečių su karpanėlėm ir raukinukais. Suknelė tokia neįprasto rašto, net nežinau, kaip čia apibūdinti. Tada yra taip pat gėlėta štai tokia su iškirpte, permatuom rankovėm ir jinai yra man iki kelių. Naujausia suknelė, tai permatumos rankovės su nedideliais raukinukais ir vėlgi raukinukais apačioje jinai yra gal kiek trumpesnė, taip truputėlį virš kelių. Bet man tiesiog labai patiko raštas ir kaip atrodo, jinai užsidėjęs ir taip visą susiksaksto. Po šitą suknelę buvo tiesiog paprasta taškuota suknelė, kuri irgi manau lieka, nes jinai tokia plius minus klasika. Ir pabaigti, manau, galim su mano vienom pačių seniausių suknelių, su kuriuom aš tikrai neatsisveikiu. Jo, aš manau, su šitą atsisveikinsiu. Pasirodo, nesu taip labai prisirišus prie savo suknelių, kaip galvojau. Aišku, paką pavėliau išimsiu. Šitos tikrai, nežinau, jinai turi nukristi nuo mane suplyšusi, kad aš tai atsisveikinčiau. Tai yra mano pati pirmoji Karen Millen suknelė. Štai irgi gal tokia labai senamadiška atrodo. Ką manai?
E. Tik to, seisim ir be jos. Tada, manau, vėlgi išeino suknelė. Išeino Romė iš tų filmukų. Tiesiog tamsiai mėlyna suknelė su labai gilia iškirpta nugaroje ir tokiu ilgėjančiu sijonu gale. Kita suknelė, kurią būtų galima vertinti seksualiai, yra būtent štai šita, jinai yra maxi suknelė. Ir baigėsi mano atmintis kortelės. Nu ką, grįžtam. Ir jo, tai šitą sąlyginai aš pavadinčiau seksuali suknelė vien tik dėl to raudono tigrinio rašto. Ir aš kaip pamačiau šitą suknelę iš kažkokio dišovo kiniško puslapio, labai abejojau pirkt, nepirkt, apgaus, neapgaus, bet žodžiu, man jinai taip patiko dėl savo tokio labai laisvai krentančio, plasnojančio, pilno sijono, kad aš galvoju, nu vėliai nematė tą raštą ir tą kinietišką puslapį mėginsiu, nes aš žiauriai buvau susidomėjusi ją. Ir jo, vis dar turiu, ir aš dalyvavau savo mamos vestuvėse, kalėdinė vakarėlėje darbo, ir jo, žodžiu, bet kokią progą, kokią randu ją užsidėti, tai yra mano suknelė numeris vienas pasirinkimas. Ir jo, tikrai nesu fanas čia šito raudono tigriuko, bet jeigu atrašiu kažką tokio netigriukiško, su tokiu plačiu sijonu, tai aš manau ją pakeisiu, bet kol neradau, kabinam atgal. Ir tai buvo viskas iš mano senos spintos išsivalymo. Užtrukome šią truputėlį, tai visą laimę tų naujų pirkinių nėra tik daug. Stop, pauzė. Žvelgiant į tai, kokio ilgio jau yra šitas filmukas, nusprendžiau naujus rūbus apžvelgti kitame video. Taigi, laukite tęsinio. Noriu jums parodyti rūbų krūvą, kuri yra išmetama, bet supratau, kad viską matytumėt, man reikia užlipti ant lovos. Ir mano pasiteisimui tai nėra tik tais mano rūbai, tai yra mano ir Gydyto rūbai. Beje, visi šitie rūbai bus atiduoti perdirbimui. Nebus taip, kad mes tiesiog juos sukišime į konteinerį. Tai va, o dabar jau tikrai tiek. Ate!